Mėlėjai, noriu visus jūs pasveikinti su šventomis kalėdomis. Tai vilties, tikėjimo ir bendrystės šventė, kuri gimsta kiekvieno iš mūsų širdyje. Ir joks šurmulys ar išbandymai negali jos atimti. Šiuo šventiniu laikotarpiu dar aiškiau pastebėkime, kiek daug turime, už ką galime būti dėkingi. Nuoširdžiai tikėkime, kad net labai apsiniaukusiame danguje galėsime įžiūrėti vilties žvaigždę, jeigu tik labai atidžiai jos ieškosime. Man kalėdų esmę labiausiai atskleidžia Bučoje, Ukrainoje papuošta eglė, kurią įžiebė ne lemputės, bet vietos gyventojų širdys. Tai stiprus vilties pergalės prieš bet kokią tamsą simbolis. Švęskime kalėdas, kupini meilės, tikėjimo ir atjautos tiems, kam dabar ypač sunku. Remkime Ukrainos žmonės tuo, kuo galime. Tai geriausia dovana žmogiškumui ir vilčiai, kad drauge galime prasklaidyti net tamsiausius debesis. Puoselėkime dovanojimo dvasę, nes dalydamiesi visada stiprėjame. Linkiu, kad su naujaisiais metais įsileistume viltingą šviesą, kuri lydėtų ryšto, bendrystės, rūpinimosi vieno kitu kelyje. Būkite sveiki, saugus ir laimingi.